Kūryba prasideda tada, kai tu esi toks pilnas, kad nebegali imti daugiau. Kūryba prasideda tada, kai tavo širdį tiek daug yra jau užsipildžiusių dalykų, kad tu tiesiog nori dalintis su kitais ir papasakot, žiūrėk, ką aš supratau, žiūrėk, ką aš pamačiau, žiūrėk, ką aš pajutau, aš tiesiog noriu, kad ir tu tai pajaustum. Ir tada prasideda tikroji kūryba. Kūryba tai kaip kelias, kuriuo eidamas tu privalai pasimėgauti, nes ji kartais būna sausa, kartais būna tokia, kur nebežinai, kur dėti minčių ir jausmų. Ir visa tai yra apie kūrybą. Kad ateičiau į kūrybos kelią, man prireikė suvokti labai daug dalykų. Pirmiausia, kad turiu mėgautis pačia kelionė, kad niekaip nebus kitaip, jeigu būsiu susitelkusi tik į rezultatą, nublanks visas kelionės grožis. Kūryba iš tikrųjų tai ir yra kelionė, kai tu dėlioji dalykus, kartais net pats nesuvoki, kodėl parašai šitą mintį, kodėl reikėjo sukurti tokį puslapį ar įdėti tokį paveiksliuką. Ir tik tai galų gale, kai ateina metas pamatyti galutinį rezultatą, gali pastebėti, kad visos tos detalės jos yra reikalingos ir jos labai gražiai randa savo vietas. Kūryba iš tikrųjų kaip dėlionė, kai tu mėgaujasi dėdamas kiekvieną mažą gabalėlį. Ir tik kažkada, net pats kartais nežinai kada, pamatysi tą galutinį variantą. Kūryba yra pasitikėjimas. Tai, ko taip pat gan ilgai bandžiau prisiminti, kaip pasitikėti. Kaip pasitikėti ir kaip kartais parašyti tai, kas atrodo visai neracionalu. Ir viskas prasidėjo nuo kasdienių gyvenimo akimirkų, kai ieškojau pasitikėjimo tiesiog kasdienybėje. Kūryba yra nuostabi ir kiekvienas žmogus, kuris kuria, man tikrai jis atrodo atėjęs nuo Dievo. Kūryba nuo Dievo. Tai jeigu nejauti, kad norėtum kurti, bet nežinai ką, aš noriu pasakyti, kad galbūt dar ne laikas. Kartais ir labai nedažnai mes negalime kurti iš to, ko neturime. Ir kartais tam vaisiui reikia dar šiek tiek subręsti, kad jis tikrai būtų saldus ir galėtumėm jį valgyti. Jeigu pradedat jausti įtampą, kad nežinot, ką kurti, ką daryti, prisiminkit sode gyvenančius augalus pavasarį, kai pradeda bręsti vyšnios, jau vasara labiau, slyvukai, obuoliai. Ir jeigu juos nuskinsit per anksti, jie nebus skanūs. Bet jeigu išlauksit tinkamo momento, kartais net iki rudens, tol, kol tas vaisius ar uoga subręs, tada bus labai skanu ir saldu. Tai jeigu bent dalelę pergyvenat, žinokit, kad tikrai ateina laikas, kai kūryba pasibels ir į jūsų duris. Ir tada jau proceso nebesustabdysit, jau tikrai žinosit, kad vidus pilnas, prisirpęs ir laikas dalintis.